Labas vakaras. Dzūkijos televizijos žinių studijoje darbą pradedu aš, Vaidas Praspaliauskas, ir maloniai kviečiu jūs trečiadienio naujienų. Netrukus matysite. Įteikti ekonomikos ir verslo akademijos baigimo pažymėjimai. Aš labai džiaugiuosi, kad visgi pirmoji laida baigė šitą ekonomikos ir verslo akademiją ir 29 mokiniai, ne tik mūsų gimnazijos, gavo tos pažymėjimus. Sakalėlio mokykloje vyko šventė visai bendruomeniai, graži mūsų šeiminėlė. Ypatinga diena dėl to, kad paskutinė mokslo metų diena. Tuo pačiu pagerbėm ketvirtokus ir švenčiam tradicinę mokslo pabaigimo dieną. Apie planuojamą viešojo transporto reformą ir tai, ko bijo smulkiai vežėjai. Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijoje mokslo metus baigė Ekonomikos ir verslo akademijos pirmoji laida. Tai pirmoji Lietuvoje akademija, kuri sujungė aukštojo mokslo ir bendrojo lavinimo programas. Iš viso ekonomikos ir verslo pažymėjimus gavo 29 mokiniai. Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijoje šiandien įteikti Ekonomikos ir verslo akademijos baigimo pažymėjimai. Ekonomikos ir verslo žinias šioje akademijoje iš pat pradžių gilino 50 Alytaus miesto mokinių, tačiau sėkmingai pabaigė 29. Aš labai džiaugiuosi, kad visgi pirmoji laida baigė šitą Ekonomikos ir verslo akademiją ir 29 mokiniai, ne tik mūsų gimnazijos, gavo tos pažymėjimus. Užmojai tokie ir nebuvo. Žymiai didesnį. Buvo net sutartį fiksuota 30 žmonių ir galų gale tai ypatingai turėjo būti motyvuoti žmonės, nes jie visi užsiėmė ekonomikos ir verslo vadybą, užsiėmė savaitgaliais savo laisvų laiko. Tam reikėjo gilintis ir tam reikėjo labai gilių vidinių motyvų. Iš tikrųjų, nuotaikos geros. Nes buvo ganėtinai daug investuota. Iš tikrųjų, kėlėmės kas antrą šeštadienį ryte, kartais su viena praplėšta, kai sėdėdavom paskaitos, rašydavom, spręsdavom, diskutuodavom, klausdavom. Ir tas pažymėjimas tokiais yra kaip atsidėkojimas už visas tas mūsų pastangas. Ekonomikos ir verslo akademijos įkūrimo iniciatorius Alytaus miesto savivaldybės jaunimo reikalų tarybos pirmininkas Povilas Labukas pasidžiaugė, kad taip ilgai gvildenta idėja įgyvendinta ir jau dabar turime pirmuosius rezultatus. Matome, kad jaunas žmogus šiandieninis, jis labai yra tas, kuris priima sprendimus. Ir tokius, kurie iš tikrųjų reikalauja ir laiko, ir užklasinės veiklos, ir jis tam ryštasi. Ir tos pasiryžimas kuria rezultatus, ne tik jo asmens kažkokia veikloje kokybės gerinime, bet ir Lietuvos, mūsų valstybė, nes tie, kurie tobulinasi, gilinasi, kurie investuoja į save, jie paskui bus ir Lietuvos kuriai, mūsų valstybės kuriai. Tai geriausiai jausmai, geriausios emocijos ir džiaugiamės tuo, ką turime šiandien. Turim ambicijos dar daugiau turėti absolventų kitais metais. Tikimasi, kad tai pirmoji, bet ne paskutinė ekonomikos ir verslo akademijos laida Alytuje. Jeigu Riomerio universitetas sutiks, jeigu jie žiūri prasme, nes vis tik didžiulis indėlis jų puikus dėstytojai važinėjo, mokė mūsų mokinius, aš labai viliuosi, aš labai tikiu. Mes tikimės, kad taip. Tikime, kad bus sekanti laida, tikime, kad mes galėsime atiduoti tą, ką galime atiduoti ir norime atiduoti, nes matėm prasme. Šiais metais tiesiog buvo pabandymas. Jūs minėjote, kad 29 žmonės baigė, iš tiesų pradėjo tai 50. Todėl tai nebuvo paprasta, tai nebuvo mažai. 50 mes manėm, kad tai yra optimalus skaičius, kad būtų galima dirbti su jais normaliai, atiduoti viską, ką įmanoma atiduoti, suformuoti tuos įgūdžius, kuriuos reikia suformuoti. Nes labai dideliai žmonių kiekiu mes galbūt būtumėm galėję tik atiduoti žinias, o dabar mes davėme dar ir sugebėjimus, tą, ką mes patys žinom, tą, ką mes galime atiduoti. Mokytis ir pabaigti Ekonomikos ir verslo akademiją reikėjo ne tik ateiti į paskaitas ir išklausyti dėstytojus, tačiau ir išlaikyti sudėtingą egzaminą. Aš sakyčiau, pirmiausia, tai yra atžyma tam tikro kelio, tam tikro nueito kelio ir jų sugebėjimų pažymėjimas, kad jie tą gali padaryti. Stojant į Mykolo Riomerio universitetą, šitas pažymėjimas pridės papildomų balų, jeigu jie nuspręs pasirinkti mūsų universitetą. Ko mes žinoma tikimės, nes tai yra žmonės, kurie motyvuoti ir jau yra parodę savo sugebėjimus. Mes manom, kad tai yra jie verti to. Ekonomikos ir verslo akademija mokėsi mokiniai iš visų miesto gimnazijų. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija.
Apie planuojamą viešojo transporto reformą ir tai, ko bijo smulkiai vežėjai, studijoje pokalbis su miesto tarybos nariu Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmų prezidentu Sigitu Leonavičiumi. Labas vakaras, Dzūkijos televizijos žinių studijoje. Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys, frakcijos už Alytų narys, gerbiamas Sigitas Leonavičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip, gerbiamas Leonavičiu, pakvietėm jūs į studiją. Kaip žinia, artėja viešojo transporto reforma. Ir miesto vadovai siekia, kad viešasis transportas Alytuje būtų reprezentatyvus. Ir jų netenkina dabartinė situacija. Jūs esate, be to, kad ir tarybos narys, Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmų prezidentas, pramonininkų konfederacija. Ir dar daug įvairiausių titulų, tai tiesiog kaip ir verslo atstovas. Jūsų klausiu, kas jūs neramina šioje situacijoje? Dar kartą labas vakaras, labai dėkoju, kad jūs pakvietėte mane į studiją ir pasidalinti mintimis, nes prieš eidamas pas jūs visiškai atsitiktinai iš gyventojų gavau tokią informaciją, kad FM99 irgi naudoja Sigitą Leonavičių, du apaštalai susėdę diskutuoja, kaip kas kur ką pasakė, tačiau tokios garbės ir tokios galimybės būnant tarybos nariui ateiti į studiją, būti pakviestam ir atsakyti į tuos klausimus su FM99 niekada nebuvo per tą laikotarpį. Tai iš objektyvių žiniasklaidų tik jūs ir Alytaus naujienose esate, tai už tai pagarba jums ir nuoširdus ačiū. Ačiū jums visiems 27-iems. Visada prašom. Taip, gerbiamasis tiesiog prie temos. Sugrįžtant prie temos. Tai, kas vyksta mūsų mieste, iš tikrųjų kelia didelį nerimą, nes praėjus 2 metam drastiškėja veiksmai ir turiu vieną bičiulį, kuris dalyvauja kaip prodiuserius per Lietuvą su savivaldybėmis ruošiant laidas. Tai jis mane šiais metais nuramino, sakė, nurimk, prašau, šie metai plėšikavimo metai savivaldoje. Taip ir yra. Ta mes stebime ir savo gimtajame mieste. Ką aš to noriu pasakyti? Taip, 31 gruodžio baigėsi su vežėjai sutartis, kuri buvo pasirašyta be jūros 13 metais, tačiau joj buvo įsipareigota, kad ta paslauga bus tęsiama. Ir 15-17 įmonių, kurios dalyvauja Alytuje šiame procese, prieš tai buvo pagal reikalavimus susipirkę techniką, teikė paslaugą ir aš tik tai norėčiau priminti televizijos žiūrovams, kad Alytaus mieste keleivio bilietas šiandien dienai kainuoja 60 euro centų. Marijampolėje, kada mes tą svarstėme prieš metus, jau kainavo euras. Ir kituose visuose miestuose ta paslauga yra brangesnė. Tačiau diskusijos sukeltos valdančiųjų, kad operatoriaus funkcijas ir vežimo paslaugas atiduoti vienam monopolistui, tai jis man kelia šiurpą, kas bus Alytuje po to. Nes operatoriaus funkcijas ir šiandien dienai vyksto Alytaus savivaldybės įmonė, Alytaus infrastruktūra, jinai dėl ko jos buvo pakeistas ir pavadinimas, ne tik tai parkų priežiūra, nes buvo Alytaus parkai, bet mes netaip senai, geras pusmetis atgal, keitėme tą pavadinimą ir praplėtėm funkcijas. Tik tai pamastykite, gerbėmieji, kuriama tokia pati situacija, kaip yra su Alytaus regioninio atlikų tvarkymo centru. Juk savivaldybės deleguota funkcija turėti sutartį su operatorium, su vežėju ir vykdyti kontrolę, tą, ką ir aš kaip tarybos narys ir komitete ir mūsų frakcija visą laiką pasisakom, tai mes turim pasekmę, kodėl pas mūsų atliekų kainos yra tokios išaukštintos lyginant su kitais miestais. Tai jeigu operatoriaus funkcija savivaldybė atiduos ne savivaldybės įmonei, bet privatininkui ir monopolistui, tai paslaugos kaina be abejo pabranks ir gyventojui, tačiau jeigu jinai nepabranks gyventojui, tai jinai išauks 3-4 kartus pačiam miesto biudžetui. Bet miesto vadovai patikino, kad kaina gyventojams nepakils po šios reformos. Matot, pažadėjai patiešinai, netisėjai, kaip negriešiai. Tai čia šiuo metu šie valdantieji gali prišnekėti, ką tik tai nori, bet aš juos pavadinau šiandien Facebook'e, socialiniam tinkle, pingvinais, tai paukščiai, kurie lygtai panašus į paukščius, bet niekada neskraidė. Tai žmonės, kurie niekada gyvenime jokio ūkio nevedė, jokių ūkinių pagrindų neturi, patirties, žinių, tik tai vadovėlį paskaičius plauk neišmoksi, tai yra sena tiesa. Tai jeigu kalbant vėlgi apie vežimą, tai mūsų vežėjai miesto įmonės, jos per šitą laikotarpį aktyviai ieškojo kontaktų, žinantis, kad baigėsi sutartis, nei vienas vežėjas nebuvo pakviestas, su jais nediskutuojama. Eilinį kartą Alytaus verslas ignoruojamas.
kalbamasi su Kaunu ir matėte, pristatymai, pateikimai yra daromi vienai iš įmonių, monopolistui, ir jeigu tas monopolistas laimės, jam bus atiduota operatoriaus funkcija ir paslaugos funkcija, tai Alytuje vežimo kaina 60 euro centų, tai prie jos bus neįmanoma sugrįžti, nes yra galimybė kai kada klaidas ištaisyti, tačiau jeigu taip įvyktų, tai būtų tragedija ir mūsų miestas vėlgi būtų vienas iš brangesnių, kas liečia paslaugos. Bet sutikite, gerbiamas Leonavičiau, pokyčių šioje srityje viešojo transporto reikia ar ne? Be abejo, ir mes ir mūsų frakcija užalytų, ir vežėjai, ir miesto gyventojai, mes neteinam tik tai sakyti, kad blogai. Aš eilinį kartą primenu dabartėjim sėdinčiom valdžioje, kuriems savo antausų matyt kamštukai, kad mes siūlome, ne tik tai kritikuojame, kritikuoti reikia ir toks mūsų darbas, kritikuoti nevykusius sprendimus. Yra pasiūlymas, visų pirma, tai operatorius funkcijas turėtų išlaikyti savivaldybės įmonė vienareikšmiškai ir šios funkcijos netiduoti niekam kitam. Tai vyktų kontrolę ir atsakomybė savivaldybės, kaip funkcijos paslaugos teikėjos liktų savivaldos kontrolėje. Toliau skelbiamas viešas konkursas visiems vienodas, aprašant sąlygas, galimybės, ko mes norim, kokią matom viziją, kokio tipo viešasis transportas, autobusai, miesto autobusai, jie euro 5 ar galbūt jau euro 6 ir yra su pažemintomis grindimis, ar visų tokių reikia ar ne, nes nuo tos kainos priklauso ir galų galiai investicijos ir vežėjų sąnaudos. Tas parodymas čia lytiškiams didelius autobusus, ilgus, nu suprantat, aš tiesiai šviesiai pasakysiu, autobusas nenas daiktas, nuo jo dydžio malonumas nepriklauso, tai pas mus gyventojų mažėja, demografinė situacija pačiam mieste nekinta. Gyventų nedaugėja. Tai ar dideli autobusai važinės, ar keturi mažesni, aš manau, kad gyventojim paslauga reikalinga. Paslauga dažnės pravažiavimo, tai didelio autobuso taip dažnai nepaleisi. Gal vienas, du, jie tokie ir būtų naudingi. Tačiau prie dabartinių esamų sąlygų, kada vežėjas turi galimybę gauti atsiskaitimą nuvažiuotus kilometrus, aš kalbėjau su jų atstovais, jie lankstesni, jie gali užvažiuoti, kaip daleiskim pramonės rajone, jeigu maršrutas yra iš centro iki Alytaus pieninės, taip, jie gali užsukti į mėsos kombinatą, į Litauką elektroniką, į kitas, prasme, jie lanksus. Čia būtų nuo taško A iki taško B, nepasukant niekur. Ar to gyventojams reikia? Čia reikia gyventojų klausti. Aš negirdėjau, kad būtų daroma tokia apklausa. Tai gyventojai turėtų būti supažindinami, kokie bus pokyčiai, nes mes už kokybę. Taip, kad būtų kokybė, kad būtų atitiktų reikalavimai tiek žmonėms su negalė ir šiandien tas yra, bet negalima apgaudinėti ir meluoti. Juk jeigu tas konkursas bus padarytas monopolistinės vienam, tai Alytus praras ne tik 300 žmonių, kurie šiandien dienai dirba šitose verslo įmonėse, moka mokesčius, tačiau aplink tas įmonės dar yra infrastruktūra, serviso paslaugos, kiti dalykai. Tai grubiai mes paliksime be darbo apie 600 alytiškių ir ar to kaina yra tos paslaugos kokybė. Antras, ką mes siūlome, tai yra elektroninis bilietas arba nuolatinis bilietas. Čia mums nesuprantamas dalykas, nes tai buvo numatyta jau senai ir kiti miestai tai yra įsidiegę, bet tai yra europinės lėšos. Tas įdiegimas tos infrastruktūros, šitos elektroninio bilieto, daug mažai, bet jis tarp 100-200 tūkstančių ir tą buvo galima padaryti europinėm lėšomis. Kiti miestai tą ir pasidarė. Čia kiek ir girdime, tai tą atiduotų privatininkui įdiegti. Tai šitie kaštai privatininko visą laiką glius ant pečių arba pačiai savivaldybei, arba tiem, kas naudosis paslaugą. Už elektroninį bilietą tikrai pasisakome taip, palengvėtų tiek moksleiviams, tiek vyresnio amžiaus žmonėms, nereiktų persėdus iš vieno autobuso į kitą, vėlgi papildomos sąnaudos kaštai ir tikime, kad tada daugiau alytiškių naudotųsi vežėjų paslaugomis ir tuo pačiu galbūt mes ir ištrauktume daugiau iš privačių automobilių ir galėtų miestelėnai naudotis tuo viešuoju transportu. Tai ši vieta palaikoma yra, bet skirtingai nuo to, kas tą valdys ir kas diegs. Tai ir trečias dalykas, tai pačių transporto priemonių kokybė. Dabar siūloma 10 metų
Taip, 10 metų būtų pasirašoma sutartis su nugalėtoju. Gerbiama Daina, pasamprotaukime, vat prieš tai buvo 5 metai, taip, ir praėjus 5 metam daug kas pasikeitė. Šiuo metu progresas mokslo, technologijų, technikos, jis yra labai didelis. Tai 10 metų, jeigu mes užfiksuosime, tai galbūt po 3-4 metų jau galėtų važinėti ir elektromobiliai viešajam transportui, juk kituose miestuose, Europos miestuose, kurie turi savo savartynus, tai visas miesto transportas naudojasi išgaunamomis biodujomis ir tai nieko nekainuoja. Tai miesto infrastruktūra sukuria kūrą, kuriuo galėtų naudotis ir neteršto aplinkos. Tačiau pas mus nei racas yra valdomas ir šitą dar nori atiduoti kitam. Nu, tai mes 2-3 kartus neūkiškai elgiamės ir jeigu žmonės nesugeba valdyti ūkio, tai jiem reiktų galvoti, ar jie vietoje. Jeigu neturi kompetencijos, kompetenciją visą laiką galima įgyti, kviečiant tuos, kas su tuo dirba, veikia, konsultuotis bendram dialogui ir diskusijai, ieškant kompromiso. Taip, Alytuje smulkiųjų vežėjų verslininkų yra apie 15-17 biuro įmonių. Ar jos sugebėtų susivienyti, sakykime, tam konkursui? Nežinot, mes ir lietuviai turim tautą tokį bruožą, kad kartais mums sunkoka ir konkurencija ir visi kiti dalykai. Ar sugebėtų jie susivienyti prieš monopolį ir teikti tokią paslaugą identišką, kokią siūlo monopolis? Tokio susivienimo aš nematyčiau prasmės, nes viena būti ginant ir atstovaujant, sakykime, savo interesus burtis į asociuotas struktūras, tai aš manau, vežėjai tą gali padaryti, jeigu dar nėra padarę. Jie jau yra padarę, jau yra asociacija Bet pirmininkas. Asociacija tai yra interesų gynimas, atstovavimas miesto plotmėje, respublikos plotmėje ir tik asociuotos struktūros gali išreikšti objektyvę visų verslo subjektų nuomonę. Tačiau konkurse Dieve, tai būtų kartelinis susitarimas ir aš manau, kad konkurso sąlygos turi būti ruošiamos ne vienam, antram išskirtinai ar kažkokiai tai karteliniai grupiai, bet juose nustatyti vienodį reikalavimai, kurie būtų ekonomiškai pagrįsti ir naudingi miestui, gyventojim, paslaugos kokybė, atsiperkamumas, galbūt galimybė kai kuriuose renginiuose dotuoti, tai ir tai gali miestas valdydamas operatorium tą atlikti, bet konkurse jie visi prieš konkursą yra lygūs ir čia susitarimų vieni kiti to neturėtų būti ir aš manau, tie, kurie stiprūs, tie, kurie gali, jie laimės, silpnesnieji jie galbūt padarys kitą juridinį vienetą, iš 2, 3, 4 įmonių galbūt susijungs į vieną įmonę ir to įmonė kaip ūkinis subjektas galės dalyvauti. Tačiau ant kiek reikia vėlgi nemylėti savo miesto žmonių, ant kiek galvoti trumpalaikiai, kad atvedus kažką iš šalies, aš pabūsiu pranašu, gal man ir nepavyks, ašgi ne vanga, tačiau man taip matosi, kad dabartiniai valdantieji jie tiek bijosi, jų laikas taip greitai tirpsta ir jie ko gero ieško tokių galimybių, kur išėjus reikės dėtis. Kažkur tai reikės dėtis, aš abejoju, ir kas nors iš, juk į valdišką įmonę, savivaldybės pavaldumo įmonę, tai nueit galima tik tai kažkuo, vienas mūsų buvęs administracijos direktorius stumdosi po sporto rūmus. Tačiau ir šitiem reikės kažkur tai dėtis, aš suprantu, kai kas į Vilnių išvažiuos, kai kas galbūt grįš į Verbėjus, nu, ką gali žinoti, tai kad to nereikėtų, jie matyti ieško tokių ūkio subjektų, kuriem padaryti labai geras šiltas sąlygas, nu, ir paskui pasidžiaugti, bet aš manau, teisėsauga ir mūsų tam tikros valstybinės institucijos tą matys ir mes matysime. Kągi, aš labai dėkoju, kad jūs atvykote į mūsų studiją. Nu, o mes, mėlyji žiūrovai, šią temą pokalbį pratęsime iškart po žinių. Mūsų studijoje laidoje pozicija dalyvaus vežėjai ir Alytaus miesto mero pavaduotojas Tautvydas Tamulevičius. Neperjunkite kanalo. Sudie. Sudie. Pasitikdama vasarą Alytaus Sakalėlio pradinės mokyklos bendruomenė šventė mokslo metų pabaigimo šventė. Vakar vykusio renginio akimirkos netrukus. Gegužės 30-osios popietės Sakalėlio pradinės mokyklos pradinukai, mokytojai bei jų tėveliai, artimieji ir svečiai rinkosi į tradicinę Sakalėlio pradinės mokyklos bendruomenės muzikos, šokio ir sporto šventę. Mokyklos kiemelėje skambėjo nuoširdų žodžiai, dainos, šokiai. Renginio dalyviai savo jėgas galėjo išbandyti sporto rungtyse. Šventę papuošė trečiokų paruošta paroda, spalvoti muzikos garsai pagal Anatolijaus Vivaldžio metus. Ypatinga diena dėl to, kad paskutinė mokslo metų diena. Tuo pačiu
pagerbėm ketvirtokus ir švenčiam tradicinę mokslo pabaigimo dieną, šokio, sporto ir atidarėm parodą šiandien, tokią erdvinę tarp medžių, kur vaikai gali įvairiai apvaikščioti ją, pasižiūrėti. Tai pirmą kartą toks performansas skambantis muzikos Vivaldžio garsai. Pasak Sakalėlio pradinės mokyklos direktorės, įvairi veikla bei nuolat organizuojami renginiai sutelkia ir suvienyje mokyklos bendruomenė. Šventės idėja yra graži mūsų šeiminėlė. Kodėl tokia tema? Dėl to, kad šiemet labai stiprim mokinių tėvų bendruomenė, ypatingai tėvų taryba, kur šiemet visai neseniai įrengė vaikams laisvalaikio aikštelę, kur vaikai leidžia pertraukas po pamokų laiką, rūpinasi tėvai, ypatingai įsitraukia į mokyklos veiklas ir padeda ir klasės veikloje, gerina mikroklimatą ne tik klasės, bet ir mokyklos. Sakalėlio pradinės mokyklos direktorė Virginija Vitunskaitė ketvirtokams linkėjo siekti užsibrėžtų tikslų. Norėčiau ketvirtokams palinkėti, kad sutikdami įvairiausius iššūkius, pokyčius savo gyvenime, išdrįstų eiti į priekį, nenusimintų, jeigu suklysi, jeigu atsitiks kažkokia bėda, tegu iš klaidų pasimoko, nusišypso ir pozityviai žvelgia į priekį ir siekia savo užsibrėžtų tikslų. Šventė papušė muilo burbulų šėlsmas ir į dangų paleisti balionai, į kuriuos mokyklos ketvirtokai sudėjo visas savo svajones, viltis ir tikėjimą laimingą ateitimą. Vilma Slabačiauskinė, Edgaras Judickas, Richardas Vymeris, Dzūkijos televizija. Kolega Marius Šagunevičius jau pasiruošęs apžvelgti kriminalinius įvykius. Gegužės 10 dieną Lazdėjų rajone Vaickūniškių kaime vyras atvykęs į jam priklausantį žemės sklypą pastebėjo, kad sklype išpjauti 7 gluosniai. Nuostolis 210 eurų. Netoliese esančiame sklype išpjauti ir sunaikinti vaismedžiai ir gervuogių krūmai. Nuostolis 570 eurų. Gegužės 25 dieną apie 22 valandą 15 minučių Prienų rajone Jastrakio kaime vyras siekdamas išvengti administracinės atsakomybės už kelių eismo taisyklių pažeidimą, Prienų rajono policijos komisariato reagavimo skyriaus vyriausiems patruliams davė 40 eurų kyšį. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Per praėjusią parą buvo išsiaiškinti 46 kelių eismo taisyklių pažeidimai, iš kurių daugiausiai 18 greičio viršinimo ir 5 neleistini naudojimosi telefonų pažeidimai. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Kaune surengtas Europos dziudo taurės turnyras. Tarp beveik 400 imtynininkų dalyvavo ir alitiškis dziudistas Ignas Mečajus, kuris nuskynė sidabro apdovanojimą. Plačiau apie dalyvius ir turnyrą sužinosite kolegos parengtame reportaže. Iš Kaune vykusio Europos dziudo taurės turnyro alitiškis Ignas Mečajus grįžo su sidabro medaliu. Alytaus sporto rekreacijos centro dziudo trenerės Ramūnės Aleknavičinės auklėtinis svorio kategorijoje virš 100 kg įveikė 4 šalių sportininkus. Jis nugalėjo sportininkus iš Kazakstano, Ukrainos, Vengrijos. Finale nusileido Baltarusijos atstovui Jegorui Kukarenkai. Iš viso turnyre dalyvavo beveik 400 sportininkų iš 22 šalių, kurie išsidalino medalių 16 svorio kategorijų. Geriausiai pasirodė Belgijos atstovai, laimėjo 5 aukso ir 1 sidabro medalį. Tarp vyrų stipriausiai buvo Ukrainos sportininkai, iškovoję 2 aukso, 2 sidabro bei 4 bronzos medalius. Europos dziudo taurė tai oficialios reitinginės varžybos, kuriuose dalyvavo stipriausių klubų ir nacionalinių rinktinių atstovai. Tokių turnyrų per metus būna vos 6. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai viskas, ką mes jums buvome paruošę šį vakarą, netrukus orų prognozė, o iškart po jos nepraleiskite laidos poziciją. Vyks karšta diskusija dėl artėjančios viešojo transporto reformos. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija.
Pirmoji kalendorinės vasaros diena žada vėsesnius orus. Šiaurės vakarų vėjas vietomis išliks stiprus. Naktį kai kur jo gūsiai įsismagins iki 15-17 metrų per sekundę. Taip pat daugelį rajonų trumpai palis. Artėjant savaitgaliu lietaus debesys iš Lietuvos trauksis ir po truputį sugrįš vasariška šiluma. Artimiausią naktį Alytuje bus 9, Kaune 8, Vilniuje 6, Klaipėdoje 10 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis pakils iki 16, Vilniuje iki 15, Klaipėdoje iki 14 laipsnių aukščiau 0.